mažeikiškį. Svečia suvažiavę iš visų pakumpyje. Tai atnūrė šiandien žemaitišką rakotės, juk esam apgaukti šias metas, žemaitės metas. Ar jie paskelbti? Žemaičių metas. Tad būkite pasveikinti visi. Ar žemaičiai, ar ne žemaičiai. Bet jaučiu, kad prijaučiantis, jeigu esate čia šiandien, Žemaitijos nuostabiam mieste, Mažeikiuose, būkite pasveikinti šią skambančią dieną. Skambančią nuo dainų, muzikos, gerų emocijų, geros nuotaikos. Būkite pasveikinti atvelkio dieną. Būkite pasveikinti su pavasariu. Juk pavasaris mūsų didžiausias laukimas. Kada atbunda gamta, pradeda alsuoti žemė, išleidžia gražiausius žalius daigelius. Kada paukščiai duoda žinot apie save, kad atėjo pavasaris. Pavasaris tai paslaptis. Įminkime ją. Pavasaris tai daina, dainuokime. Pavasaris tai džiaugsmas, džiaugimės. Būkit pasveikinti dar kartą šioje nuostabioje šventėje, skelbiančią pavasarį, skelbiančią atbudusią žemę. Thank you.
dainuosim atsistoję. Bye.
Я сам скрипнул.